Visų pirma, sveikiname su pergalė. Na ir trumpai apie šias rungtynės, tiek pirmajame, tiek antrajame kelnie pradžiose labai gerai gynėtės nuo pasvaliečių. Ar buvo akcentuota gynyba prieš rungtynės? Na, kaip ir akcentavom pagrindę gynybą. Ir aišku, buvo akcentuojama, kad reikia būtinai sumesti vartininkui gerus metimus 100% laisvus. Pasvalio ekipa viena grubiausių, viena daugiausiai gaunančių nuobaudų ekipa. Tai irgi galbūt keitė žaidimo planą? Ne, nu, žaidimo plano, kaip bebūtų vis vien, kaip pasakyti, vyrai tvirti, užtat gal ir toks grubesnis gynybai darbas būna. Mažiau kojom dirba, daugiau rankom. Ar jau galite būti ramus dėl 7 pozicijos, ar vis tik tai dar laukia kova? Jeigu neįvyktų kažkokių tokių nenumatytų ten pergalių Pasvalio, tai aš manyčiau, kad turėtumėm 7 likti.